rungtynių seriją, kuri tęsiasi dar nuo lapkričio mėnesio 5 dienos. Jau! Tomas Dimša po Sauliaus Kulviečio perdavimo. Krauna kamuolį iš viršaus ir sukuria. Rokas tai yra praščiausiai baudas metantį komandą 65%. O čia Aronas Bestas. Pagaliau pateisina savo pavardę šiose rungtynėse. Tikrai geriausias kanadiečio epizodas šio susitikimo metu. Skubėt nereikia. Taip, taip, taip. Ivanauskas teisingai daro. Kabindamas dar vieną kamuolį virš lanko Artūrai Valeikai. Visom prasmėm žlugdantis varžovus dėjimas iš viršaus. Tapus kablį. Vari Driu prieš Lekavičių, daug vaizdinančių dėsių. Driu veržės ir gauna bloką nuo Luko Lekavičiaus. Ne taip tikrai dažnai pamatysi Lekavičių blokuojant varžovų metimus. Paiks antrai kėlinį Antanas Sireikos komandą, nes na, yra galimybė šiek tiek pailsėti, o čia koks dėjimas iš viršaus. Rokas Giedraitis, oho, o Vidijus Galdikas buvo suskaldytas šios atakos metu. Rokas Giedraitis, kaip prostovinti, grūdo kamuolį iš viršaus. Sveikinimai Rokui, gražiausias savaitės epizodas. Visos lygos naujienos LKL Facebook paskyroje.